Stadionas buvo Radviliškyje ten pat, kur dabar yra? Ar kitoj vietoj? Prie kareivinių tų atvažiuojant nuo Šiaulių. Ten toj mokyklas, kur dabar yra? Ten toj vietoj? Ne, ne, už geležinkelį ant kruopių važiuojant. Ai, ant kruopių. Perožo pravažiausias. Trečia. Ketvirta. Nu šiandien jo diena. O per treniruotę, žmogu, kaip sakė. Sakė, taip ir bus. Taip ir yra. A tai jis jau kelintai mušo. Ketvirtą. Ketvirtas pats. A tas pats mušo. Yes,
vieną reikia. Oh.